turim ką neblogą. Gerai, tai pasidarėm dugno skanavimą su svariku, vieta žinoma ir pradžiai apie 4-5 šėryklas, nenoriu per daug triukšmauti, nes gylis mažas apie 2 metrus, apie 1,8, o pavasarį žuvis jautrės yra, garsam tai mažiau tą vandenį taškyti, aš manau, ir ką, pradėm šertis. Ką, pasidarėm startinį šėrimą ir kabinsim iš karto mažesnį šėriklėlį, į ją paduosiu biškį dziko, kokius 3-4 ir ant kabliuką mėginsim dziko dėti. Tai, susirašim daug pavodėlį, jis nėra skubėti dieną gražiai ir pradėsim žuglę. Ką, užmetim pirmą metimą, tai pavodėlis apie 60 cm, dikiupai ant kabliuką į šėryklą, 3 dikiupai, tai dabar yra 13-20, tai jeigu nekips 13-40, dar reikia tarpyti, laukiam. Pašarą susitarkinsim. Pašaras tubertinį, tai įspūdingai geria vandenį. Realiai dariau 3 drėkinimus ir dabar dar irgi biškį reikia padrėkinti. Pašariukas, saudas. Na ką, meškeriai užmesta. Jau turėjau vieną kirpimą, bet nepakartau, tai labai greit iš tikrųjų žuvis atsiliepė, kažkaip net keista.
iš karto matoma išviežėsnis. Kur buvo ant kabliuko, nemeskit niekados lauk. Meskit atgal į pašarą. Kabliuką porą ir keletas į šėryklą. Jau per 15 minučių turėjau du kibimus. Pamatėlis kažkaip per ilgas yra. Nu, žiūrėsim įgoj, ką susimažinti iš tikrųjų. Kibimai gražus, ryškus. Bet keista, kad nepasikarta. Patarimas būtų, kad turėkit visada su savim laikroduką. Tai seksit laiką, kada maždaug žuvis buvo aktyviausia ir neprarasite laiko, kada reikia daryti permatymą. Žuvis. Reikla, biškį paduosim karpytą lieką, porą dėkikų. Tai kad labai gerai suveikė slieko tyrelė ir ant kabliuką porą dėkikų. Ant slieko nenorėja visiškai, taip sumuštinį nenorėja. Tikriausiai tas kvapas mešlinukų vilioja. Tikriausiai karšiuką. Nedidelį.
turim karšiuką. Nu ką, į šėryklą dėjom, karpytus liekų tyrelį ir ant kabliuką vadinamas sumuštinis ir iš karto atsiliepė karšiukas. Aiškis, viskas veikia. Nedidukas, keli 100 gramų, nesmagu. Nu, su šitą žuvikę pasidarysim patraukėlę. Taigi užkasim. Iš tikrųjų skaniai ir sveikai ir greit užkasti. Valgau šitus batonėlius, proteininius. Skanu ir greitai ir nemažai maistingų medžiagų duoda. Mažai cukraus, ko šiai dienai, manau, reikia vengti labiausiai. Greitai užkandam, atsigeriam ir toliau tęsim žūklę. Ką turim, porą karšiukų. Vieną koją, vieną raudę. Žuvis atsistuoja į tašką. Pašaras suveikia. O kol kas viskas gerai. Žuvis didėja. Tikėkime, sulauksim trofėjinių. Op, turim dar vieną. Oja šį kartą. Toks pastebėjimas, kad už metų, tai nesitenkit labai temti fiderio galūnės, nes žuvis jaučia pasipriešinimą. Ir dažnai jis pjauna kabliuką. Geriau vos. Įtempti. Ir bus daug geriau. Tik užmečiu iš karto kibimai. Tai pašaras tikrai sudirba 100%. Žuvis iš karto atsistuoja tašką. Ir pakeitus dikus į lieka su vienu dikiuku, atsiliepia iš kart karšis ir didesnės kojas. Nu, turim karšiuką. Nedidelį. Tik tai padavėm liekų į šėryklą ir iš karto karšiukas. Stengiamės neforsuoti. Kabliuks mažas, kabins.
Vadukas 012, tubertinė, kabliukas 14 numeris, irgi tubertinė. Tai iš tikrųjų nelabai galiu ir forsuoti su žuvim, nes gali nutrūkti arba išsipurti. Kabliukas tikrai mažas yra, bet dedant didesnį, po kol kas nekimba. Dar vienas karšiukas. Ne karšiuk. Oje. Kojikį. Žuvis didėja, viskas tvarkoj. Masalas didesnis liekas perkirtas su nagu į dvi dalis ir užklipsuotas diku. Ir į šėryklą liekų mišlinių tyrelį ir porą arba du dikiukai. Nebloga. Turim. Karšis dar tiek. Svarbiausia, kad nesipurti. Gerai, eina link mūsų. Nepastojom, palengvyti. Palengvyti, iš tikrųjų. Nėra kuo forsuoti. Kos labai gražiai atidirbtas smūgis ir įgraibštukas. O, susas. O. Slieks, netikiuks. Kabliuks mažiuks labai sunku išimti. Šariuks bėga, atsarkoj, valga. Turim dar vieną karšiuką. Kažkai didesnis bus. Kaip pardos. Kot iš tikrųjų superinis. Vienas žuvies smūgį sugeri. Labai jautrus iš tikrųjų.
žiauriai smagu gaudyti. Net į mažą žuvis atrodo, kad oho, kas yra užkibę. Šį karbiškį didesnis. Naudojam kabliuką stovintoje, kad žuvies nežaloti. Nu ką, vis didinė jums. Nu va, chemytė, biškį pažvejojau. Iš tikrųjų. Kojas kokis. Karšiai. Pilna tarpa. Visa žuvis atgal namo.